Naujausiams technologijoms veržiantis į pasaulį, tobulėja ir akademinė bendruomenė. Klaipėdos universitete jau kone 9 metus naudojama virtuali mokymosi sistema greitai bus atnaujinta. Norint dėstytojai supažindinti su jų darbą palengvinančia internetu kontroliuojama sistema, Klaipėdos universiteto nuotolinio mokymo centro darbuotojai suorganizavo mokymus, padėsiančius suprasti modernesnę ir daugiau techninių galimybių turinčią sistemą. Pasak Klaipėdos universiteto nuotolinio mokymo centro direktorės docentės daktarės Dalios Bazukės, virtuali mokymo sistema tiesiogiai prisideda prie studijų kokybės gerinimo. Galima patogiau tvarkyti ir pateikti paskaitų medžiagą, iš bet kurios pasaulio vietos bendrauti ir stebėti studentų darbą, valdyti studijų užduotis bei jas įvertinti. Su nauja versija atsiranda ir naujos funkcijos, naujos išplėstos galimybės. Tarkim tokios kaip plagiato įskiepiai, galima tikrinti darbus, ar jie nėra, sutampantis su anksčiau pateiktais. Tarkim, tokia gan aktuali galbūt galimybė, sakykime, sando struktūrą sieti su taip vadinamais mokymosi rezultatais. Klaipėdos universiteto nuotolinio mokymo centro darbuotojai tikina, kad virtuali mokymosi aplinka sparčiai populiarėja. Šiuo metu sistemoje yra apie 300 studijų programų sandų ir beveik 60 aktyvių dėstytojų. Naujos virtualios mokymosi sistemos versijos tikimasi sulaukti jau netrukus.